Bedvedešim septynios. Minus keturi laipsniai. Palapinę teks laužyti. Nedvijau išėti lauką. Blembo, šalų štruktukas. Neišeinu. Nu ką, bandom sėkti, ne? Čia irgi bus apšalę viskas. Batai nelabai apšalė, nes apsaugojo šitas. Čia kaip durys, žinot, jau atsidarys. Gražuma. Šiaip principė atrodo taip pat kaip ir po minus dviejų laipsnių. Tobulas rytas. Lendam į lauką. Na, dviratukas gal truputį daugiau apšerkšnyjas negu prie minus dviejų, bet labai panašiai. Labai panašiai. Palapinę gal biškį daugiau. Reikia dabar ją papurtyti gerai, kad atšoktų tie visi ledukai. Nes po to bus neįmanoma susukti juos. Žodžiu, pakavaus, bandžiau išslankstyti, išardyti palapinę, žodžiu, neįmanoma. Lankai sukietėja, tai dabar sudėjau ant saulės, nes saulė teka, tai pagaliau gaus šilumos, manau, čia porą laipsnių, 5 minutės ir lankai atitirps, nes net neišeina sujungti, visi suragėja. Tai šiaip netaip ištraukiau šios iš palapinės, palapinę užmečiau taip pat ant akmenų. Gaus truputį šilumos, taps elastingesnė, šlapesnė ir tada jau susauksiu, nes dabar tai tas pats, kas nežinau, lentą suvinioti. O per tą laiką aš čia apsitvarkysiu. Ką, 9 ryto išidėjau ir palaukęs 10 minučių atitirpo ir palapinė, ir lankai. Viską gražiai susipakavau. Ja, užteko saulutės 10 minučių. Na, gerai, dėkingoje vietoj miegojau, nes jeigu būčiau kažkur labiau pavėsi, tai, nu, būtų komplikuota pakuotis palapinė. Po to kažkaip pagalvojau ir pažiūrėjau, kad realiai, nu, reikėtų tokiose, kai jau matai, kad bus minusas, geriau statytis miškuose arba kažkur po medžiais. Tada ten ir praktiškai ta rasa nenukrenta ir ten jau nebūna tokio šalčio. Nes realiai po tais visais medžiais miške buvo sausa, lapai nesušalė, nu ne kaip ant lauko. Tai tokio atveju man ir palapinė būtų paprasta supakuoti. Nebūtų tokia sustingusi. Tai va, ateity reikės apie tą pagalvoti, na, bet sakau jau, rytoj prasti orai, bet aukštesnė temperatūra. Tai dabar jau kuris laikas, manau, nebus tokių situacijų, tokių dienų. Bet rūkas tai nežmoniškas. Varom, vėsuma. We'll be right back.
do that. Atvykau į Osą, mažą krautuvėlę, bandelinę ir kaip jums ir žadėjau, Canon G7X 3 markės trumpa apžvalga, išpakavimas, tai bandom žiūrėti. Taip, ką mes turim, porą užrašų knygučių, informacinės knygutės, turime pačią kamerą, turime šniurelį ir turime pakrovėją. Taip, tai pati kamera labai nesiskiria nuo mano modelio. Kas yra pakeitimai, tai kad yra mikrofonui skirtas džekas. Galima pasijungti garsiakalbį, bet jie nepadarė prijungimo ant viršaus. Tai vadinasi, mikrofonas būtų tada kažkoks laidinis ir kur prie pat prisimontuoja. Tai, nu, Canonas dar mėgsta prikolinti dėl šito. Yra blikstė, kaip ir pas mane. Iššoka. Šone mygtukas. Garsiakalbis, kaip ir pas mane, čianais. Ne garsiakalbis, mikrofonas ant viršaus. Integruotas. Kas pas mane kameroje buvo, kad šitas ratukas yra tylus arba toksai spraksintis, galima pasirinkti modelį. Šito dabar panaikino, tai nėra pasirinkimo šone, tiesiog sukasi jau kaip padaryta, tai padaryta. Kas man patiko, tai gripas, labai patogų kamerą taip laikyti. Maniškė šita, kur dabar pajungta, nėra tokia patogi. Tai ant šito jie truputį ištobulino formą. Ekranas, kaip ir minėjau, flip screenas, 180 laipsnių ir taip pat 45 laipsniai, taip. Interfeisas, mygtukai, visi tie patys kaip ir antram modelį. Ir baterijos vieta, taip pat SIM kortelės vieta. Dabar nėra SIM kortelės, tai gali kažkokį error išmest. Bam. Na ir žinoma, dabar laikas, data čianais nustatymui. Ok, dabar daug nustatymų visokiausių. Tai čia ratukas, kur renkėsi funkcijas, pas mane kameroje jau šitas ratukas streikavo, daug funkcijų neleido rinktis, tai principė pas mane kas buvo auto, filmavimas ir TV, tai TV yra su fotografavimas, kur prioritetas yra shutter speedą gali orientuotis, bet visa kita automatiškai. Taip pat kameroje yra Wi-Fi, Bluetooth'as, tai labai patogu susijęti su telefonu ir gali tiesiog nuotraukas per appsą persikelti telefoną labai greitai, tai va tas patogus dalykas, ypač kelionėse. Ką dar čia tokio įdomesnio pasakyti apie šitą kamerą? Švarus objektyvas. Ir kas dar pasikeitė šitoj kameroje, tai yra jungtis. Pas mane antrą modelį buvo micro USB, o dabar padarė Type-C. Tai gerai, kad turiu laidą, nes jie laido nepridėjo, gailo. Ir dar bus įdomu patestuoti, ar įmanoma šitą kamerą krauti tiesiog įkišus laidą. Ar būtinai reikia naudoti pakrovėją. Nes maniškiai kameroj, štai šitoj, galima tiesiog įkišti laidą ir kraunasi bateriją. Ar ant šito įmanoma, tai tą išbandysiu kelionės metu. Na ir dabar jau filmuoju naujų Canonų. Tai štai mano senukas. Ir nu ką, matote, kaip objektyvas net neužsidaro, kartais atsidaro. Nes buvo kritęs jisai. Žinai, jis matosi linkimas. Tai jinai krito ant plytelių, tai nėra ko norėt, kad aš iš viso džiaugiausi, kad jinai filmuoja. 100 balų Fenixerai, ačiū už kamerą, tikiuosi tarnaus ilgai ir viskas bus gerai. Ir dabar nefilmuoju 4K, norėsiu pasitestuoti, nes būtų gaila, jeigu visą dieną profilmuočiau 4K ir po to pasirodytų, kad, nu, įmanoma
apdorotos medžiagos, nes mano kompiuteris veža tik tais HD, ne 4K. Ir žinoma, pats kelimas į YouTube ilgiau užtruktų. Tai toksai 50-50 ar brisiu į 4K kelionės metu, bet po kelionės tai tikrai tas bus. Ir viskas, aš jau čia kavinėje per daug užsisėdėjau. Laikas judėti ir testuosim kamerą plaukę. Debesis pareina. Rytojaus dienelė aiškiai, taip jau čia. Nu fūra, kur čia pasistatei? Wow! Nu ką, numyniau 107 km per 5 valandas 21 minutę ir vidutinis 20,15 km per valandą. Žiauru, žiauru, gerai pavariau. Tai dabar atvažiavau į mažą miestelį Haverdal, jisai yra šalia Holmstado ir viskas. Gerai papuškavau šiandien. Laikas statytis palapinę. Esu prie pat jūros. Tik kažkur nusimesiu palapinę ir viskas. Lėksiu valgyti. Ir įkelt vlogą. Jo, smagu, toks dar net jūros kvapas yra. Ir tada eisiu YouTube'inti žiūrėti šitos kameros nustatymus, nes dar man ne viskas patinka. Nu ką, įlindu į palapinę, vėl kamerą užrasojo, bet tai čia baika. Ir pradėjau googlinti apie šitą kamerą, visus jos pliusus, minusus, nes, nu, buvau antra tikrai šiai patenkintas, galvau, trečia bus dar geresnė. Ir kame yra su šitą kamerą, kad jo silpniausia vieta tai yra autofokusas. Ta prasme, jis yra lėtas ir tai man dabar čia yra tokia dilema, ar bandyti šitą kamerą į kažką kitą keisti. Nes, nu, čia keturiu, galėčiau pasikeisti. Ar, nu, keliauti su šita. Tai net nežinau, kaip čia geriau daryti. Kas geriau būtų ir patogiau mano kelionėje. Labai daug visokių variantų, bet, nu, ne visos jos kompaktiškos, nu, ten jau DSLR, bet aš veidrodinio neįpirksiu ir dar objektyvai ir panašiai, ir per griozdas. Man reikia power shot'o, tai nežinau net, kaip čia ką geriau daryti, ar su šita likti, ar kažką geresnį įmanoma rasti. Nes šita kainavo 900 eurų, tai
Manau, yra tų tikrai variantų iš tokią kainą ir kitų power shotų. Jeigu turite kažkokių patarimų, į kokią kitą kamerą galėčiau keisti, tada parašykite komentaruose. O aš einu ilsėtis. Iki.